Sveiki, moksleivių krepšinio lygos žiūrovai, su jumis sveikinu Teisėtas Kavaliūnas, MKL žurnalistas. Ir šiandien mes kalbėsim spalio mėnesio žvaigždės. Ir nuo pirmosios pradėsim nuo Urtės, kurie atstovauja U13 mergaičių čempionatui. Ir keliamės į Kauną. Labas, Urtė. Labas. Nu, šiaip ne taip prisijungia mane. Jo. Kaip tau sekat? Gerai, nu, ką žinau. Kodėl taip neužtikrintai? Nu, riešas susitrenkiau. Tai baigėsi sezonas? Dar ne. O užtikrinaisi, viskas gerai? Mama užregistravo, tai kažkurią dieną važiuosiu persišviesti. Bet čia rungtynių metu ar šiaip savo? Ja. Tai papasako, kas ten buvo su ta ranka. Nu tai, ten per važyvas, ten prieš biržą žaidėjom, tai ten labiau reikėjo duoti pasą, nu aš tiesiog prieš 50 žiūrėjus mane pasumė ir ant riešų krito. Nu, tikėkime, nieko rimto. Ką norėjau Ne. pasveikinti, bus spalio mėnesio žvaigždė. Ačiū. Sveikinu komandos draugės. Jo. Gerai, papasakok man, kaip tavo vasara. Ką, smagi. Treniravaisi? Ne. Visą vasarą atidarei savo, ne? Jo. Ir grįžus po tokio laiko tarpo, nesunku buvo vėl pradėti. Gal kaip tik buvo daug lengviau, nes taip praeitais metais ten vos kelias būdas gerai mesdavau, dabar tai po tokio laikotarpio atrodo net geriau pradėjau žaisti. Palsėjai. Na. Labiausiai, kas mane nustebino tavo statistikoje, tai tavo atkovoti kamuoliai. Tu turi net Jo. Jo. 18 atkovotų kamuolių vidurkį. Ir pačiose pirmose rungtynėse kol kas daugiausiai per šitas rungtynės buvo atkovojus 20. Taip pat buvo ir praeitą sezoną, ar šį sezoną tiesiog kažkaip pradėjai labiau lipt ant lentos, ar čia kažkaip trenerio grinai nurodymai. Tiesiog savo noru pradėjau labiau mėgti grepšinį su juo Ai, labiau. tai dar labiau pasinėriai. Ne. Bet tikriausiai ir tarp mergaičių ir tavo ūgis labai daug ką duoda. Jo, tai gal dar viena yra keliais centimetrais už mane aukštesnė. O jos vidurkio aš kažkaip nemačiau, nežinai? Jinai kol kas dar nežaidė nei vienose varžybose. Ai. O kokia tavo pozicija skaitasi centro? Jo, pirmo numerio jau čia seniau žaisdavau, dabar penkto antro žaidžiu. Penkto antro. Jo. Kaip pati vertintum savo žaidimo stilių aikštelėje? Gal kai kuriam akimirkom, kaip prieš sunkią žaidžiam, gal taip truputį kaip išgąstis, bet taip, ką žinau, geras. Nesu matęs dar tavo pilnų rungtynių, bet kažkaip spėčiau, kad jeigu sugebi žaisti būdama centro pozicijoje ir antram numerį, tai spėčiau, kad esi visai greita. Jo. Ir kamuolį irgi turėtum valdyti neblogai. Jo, jeigu nepavargsta. Nu, tai taip, yra tiesiog. Ir dabar per tas tris rungtynės dabar tikriausiai dėl traumos praleisi kažkurias. Jeigu iki šeštadienio šio negalėsiu, tai jau praleisiu vienas. O kaip pati jauti, galėsi ar ne? Nu, norėčiau galėti, bet Aš dar tikiu, kad truputį galėsi. skauda. Šitas varžybos yra svarbiausias, nes jos yra sunkesnių. Paskutinis dalykas, ką girdėjau, tai buvo, kad šitos bus svarbiausios. Čia dabar aš kiek mačiau, žaisti su Vilniaus KM. Jo, biškai sumaišiau, mes su 14 žaisim prieš Panevėžį. Nu, prieš Vilnių tai čia laimėsim, nebus taip sunku. Taip Nu, gal. užtikrinti? Nelabai. Nes pasakyti tai labai užtikrinti. Jaučiatės vis tiek kažkokį, vis tiek jaučiat tą, kad esat favoritės rungtynių iš Vilniaus Jo. komandos.
Jau dabar, kiek žinau, rikiuojasi ketvirtoje vietoje su viena pergale ir dviem pralaimėjimais. Dar nežinau, bet turbūt. Taip, žiūrėjau. O paskui tikriausiai sumaišiai su Panevėžio komanda tas svarbias Jo. rungtynes, nes jos lygiuojasi su jumis. Jo. Pirmą, antrą vietą. Kaip manai, kokie yra jūsų pranašumai prieš Panevėžio komandą? Dabar kaip mes prisidėjom prie kitos komandos su 13, tai turime šansų laimėti prieš jas. Tik turit šansų, ar laimėsit? Taip, taip. Tiksliai nežinau. O kaip vyksta jūsų pasiruošimas, o pavyzdžiui, tokiam svarbesniam rungtynėm? Jūs vis tiek turėtumėte stebėti, tarkim, priešininkų rungtynės, kadangi jos yra nefilmuojamos, tai yra padaryti gan sudėtingiau. Tai kažkaip, va, kai yra prieš stipresnę tokią komandą ruošimas rungtynėm, ar juk keičiasi jūsų pasiruošimas toms rungtynėms, nei kas žaidžia, pavyzdžiui, žaisti dabar prieš Vilniaus kaimą. Visos varžybos, oi, visos treniruotės taip pat kaip ir prieš kitas varžybas ruošiamės, ant paskutinės dienos jau derinius mokinamės, bet taip, kad svarbesniem, tai gal tiesiog treniruotės padaro stipresnės. Kokie tavo tikslai esmės? Paskui paklausiu, kokie yra tikslai komandos jūsų šio sezono. Faktas, kad yra nugalėt, bet o kokie tai yra tavo asmeniniai tikslai šiame sezone? Ką tu nori pasiekti? Bet neįsivaizduoju, tarkim, kad su visa komanda išeitume bent į pirmą, antrą vietą. Nu, geriausia būtų pirma. Ir šiaip, kad daug taškų sumeščiau ir bent kažką labai gero padaryčiau. Tikslas, kaip supratau, yra finalas. Jo. Pagrindinis. O su taškais, tai šiuo metu tu po 16,38 rinki. Tai, manau, link savo tikslo judėjo. Ir sakau, sezoną pradėjo 3-0. Aš tik tais nesižiūrėjau praeitą sezoną. Kaip jums praeitą sezoną sekėsi? Kaip ir praeitas sezonas buvo geras. Nu, tik kad man su viena drauge reikėjo labai vargti, nes mes pagrindinės dviese buvom, bet vis tiek išėjome į trečią vietą. O šį sezoną pasikeitė kažkiek komandos sudėtis? Tai dabar mes perėjome į kitą komandą, tai čia tai ir daug stipresnių yra ir mes, ne mes vienos turim daug dirbti. Už A, vieną komandą. atsiprašau, tai tu praeitais metais buvai kitoj komandai. Jo. Kokiai komandai buvai? Irgi Žalgirio pirmoji lygtais. A, tai ir dabar irgi. Jo. Jo, dabar ir gerai. Taip, dabar irgi žiūrėjau šiek tiek, tu kadangi esi aukšta ir tavo vis tiek pagrindinė pozicija, aš kaip suprantu, tu stengiasi visą laiką būti po krepšiu. Jo. Vis tiek, nu, yra vis tiek patogiausia. Bet pas tave yra gan mažas asistų kiekis, rezultatų perdavimų. Nemėgsta dalintis su draugėm, ar Ne, kas tiesiog būtų? mane pastato į tą vietą, kur pagrindė man mažai pasų duoda ir aš kaip tiesiog kaip bėgu nuo priekio, taip ir bėgu iki galo. Arba jeigu kelios priešais mane yra, tada ir duodu. Nestabdai rungtynių metu. Ne. Gerai, Urte, ačiū tada tau labai, tiek ir te norėjau už tavęs ir tikiuosi pasiekti savo tikslų ir stengtis ir pasižiūrėti kitą mėnesį gal jau susiskambinti. Ja, gerai. Iki. Iki. Nu ką, sėkmės Urtei, o mes dabar važiuojam 280 km ir keliamės į Plungę, kur kalbėsime su Arnu.
Gerai. Kalbame. Sveiki. Oho, čia visą mikrofoną turi pasiemę. Ai, čia. Nu, mėgstu aš filmuot kartais. Tai. Ką filmuoji? Ai, šiaip. Kažką su draugais. Nu, savo asmeniškai. Vėliau Bet pasižiūrėt fainą. kažką susijusiu su krepšiniu ar šiaip? Ne, šiaip. Su draugais, ką veikiam kartais. Nu, žinai. Nieko O ypatingo. įdomiai tai skamba. Ką sveikinu tave laimėjus žvaigždės titulą spalio mėnesio? Nu, ačiū labai. Nežinau. Kaip pats jautiesi, kai pranešė, jog laimėjai? Na, nežinau, aš kai pamačiau, kad patekau į tą top, nu, tą penketuką, kur galima balsuoti, tai buvau jau apsidžiaugęs. Pasakiau tada mamai, nu, žinai, visai šeimai. Tada visi kartu mes ten pradėjom visą giminę sukviest, visi prabalsavom ir kai laimėjau, nu, fainai, žinai, vis tiek laimėt kažką visada yra smagu. Taip, žinoma. Man labiausia, kol dar nepamiršau, dabar prisiminiau, kad per savo pačias pirmas rungtynės sezoną sumetė 56 taškus. Jo. Man visą laiką buvo įdomu paklausti, kaip tu jauties po rungtynių sumetęs daugiau negu pusę tikriausiai savo komandos taškų. Na, du, jau turbūt, du, nežinau, nėra tokio gal labai ypatingo jausmo. Tai aišku, labai faina, kad vėliau ten mama, tėtis pagiria, komandos draugai irgi kažką pasako, bet, na, nu, tikrai geras jausmas jauties, nu, gerai jauties, nežinau, nieko daug tokio negaliu pasakyti, tikrai, tiesiog. Na, aš įsivaizduoju, kad turėtų būti tikrai dar pirmo sezono rungtynės tokius, turėtų labai sukelti pasitikėjimą savimi. Taip, po pirmų rungtynių tikrai gerai jaučiausi. Jo, jau tada išeini aikštelėje tikrai gerai jautiesi. Nežinau, nu, man kaip ir visai, nu, nieko ypatingo nebuvo. Nu, buvo, aišku, ypatinga, man tai daug, bet nebuvo tokio, kad jaučiuosi ten labai, nežinau, geresnis iš kitus. Nežinau, man kaip pasisekė tą dieną irgi viskas. Taip, ir šiuo metu tritaškius metė net 41% taiklumu ir komanda meta 29%. Kaip pats įvertintum savo komandos draugus ir kaip patartum, nu, kaip tau, kas tavo atžvilgiu turėtų pasikeisti, kad tas procentas pakiltų? Kad procentas pakeltų. Nežinau, mes visi tikrai kartu su komanda dirbame ant tritaškio pataikymą per treniruotės ir visada. Ką aš esu asmeniškai supratęs iš savo draugų, tai kai jie dažnai man pasakoja, tipo, mes pasikalbam po varžybų ten, kas kaip, tai dažnai sako, kad kai gauna kamuolį, būna tas toks išsigandimas metimai. Tai visiems krepšinio žaidėjams ir mano komandai reikia daugiau gal savęs pasitikėjimo visada aikštelėje. Kiekvienam reikia sumest po 50 taškų per rungtynes ir tas pasitikėjimas automatiškai pakyla. Nu, ja. Aš visų klausimų man labai įdomu, kaip atrodo kylančio krepšininko vasarą. Nes profesionalūs krepšininkai jau savo pasiekė, jie vis tiek vos ne keuras dienas dirba, treniruojasi ir klausiu Urtės o prieš tave ir dabar paklausiu tavęs, kaip kokia tavo vasara buvo. Na, mano vasara, pradžioj vasaros, tai buvau su broliu, brolis buvo grįžęs iš Amerikos, irgi krepšininkas yra, tai mes su juo sportavom, jis man davė visokių patarimų, mes būdu pasportavom, bet ir poliso daugai, aišku, ir pasimaudyti ir viską, bet likusi vasaros dalis buvo praleista su rinktinė, tai buvau išvykęs kiek ten mėnesis su pusė ir, nu, sportavom su rinktinė. Grįžęs truputį palsėjau ir tada išvažiavau vėl žaisti krepšinę. Nu, praleista visą vasarą su krepšiniu, tai jo, sportuoju, stengiuos, treniruojuos. Nes vis tiek, ką veiks vasarą, ar sėdėsi viduj prie kompą, ar eisi lauką, geriau pažaisti krepšinę, su broliu pabūsi, pažvejosi kartais, ką dar mes ten. Nu, visokių darbų, visokių fainų dalykų vasarą, aišku, bet krepšinis buvo pagrindinis dalykas šią vasarą. Teisingai, labai smagu girdėti tokius žodžius. O minėjai, kad brolis žaidžia Amerikoje. Kiek metų, kuris universitete?
Jo, brolis studijuoja ir žaidžia universitete. Jam yra dabar 22 metai. Jo, 22 metai. Ir žaidžia NCAA, nu, tam. NCAA divizion. Ir žaidžia, nežinau, gerai, fainai. Jau paskutiniai metai, jau šiais metais turėtų užbaigti mokslus ir grįžti kažkur žaisti krepšinį ar į Lietuvą, ar į Europą, nežinau, nieko dar. Ir kaip jam sekėsi, ir kaip jam pačiam asmeniškai sekėsi, tai Asmeniškai labai džiaugiasi Amerikoje būdamas. Nežinau, po to krepšinio irgi sekasi. Čia reikėtų labiau jo klausti, ne manęs. Tikrai už jį negaliu pakalbėti daug. aš labiau klausiu to iš statistinės pusės, kaip jisai pačioje komandoje atrodo. Vis tiek aš manau, kad tas rungtynes pasižiūri ir arba bent jau stebi, kaip jam sekasi. Ai, nu tai, nu, sako, gerai, va, čia neseniai turėjo varžybas, tai jie neseniai, praeitą sezoną užėmė antrą vietą savo tam, kaip čia pasakius, divizione ir pakilo ten į didesnį divizioną, tai va, neseniai turėjo varžybas, tai sumetė 9 taškus, ten per 20 minučių ten atsikovojo kamuolių, žaidžia centru jis ten, tai visai gerai, tvirtai juda, man patinka, kaip jis žaidžia tenai tikrai. Yra toks lyderis, kaip čia pasakius, visos aikštelės matos, kad ten komunikuoja ir su naujokais, ir su visais. Ir Tai kokioje jaučiasi pozicijoje gerai. jis žaidžia? Jis žaidžia centru. Ai. Tenais vis tiek, tikriausiai ir brolis pasakojo, kaip keičiasi atletikizmas visų žaidėjų. Vis tiek pagrindę žaidžia su amerikiečiais. Ir kad yra vis tiek tas skirtumas tarp Lietuvos ir vat, tų čempionatų, kur tu žaidži ir tenais. Nu, nežinau, kaip čia pasakyti. Amerikoje gal, kaip čia, Tiksliai tikrai negaliu pasakyti. Nu, gal užsimiršta, seniai bekalbėjom tokie dalykai. Bet gal ten, ką jis, galiu iš treniruočių pusės pasakyti, ką jis pastebėjo labai pirmas kelias treniruotės, kad labai daug bėga, daug daugiau laksto. Ir pradžiai buvo labai sunku, bet vėliau jis, nu, žinai, priprato, įsidėjo ir jau buvo gerai. O varžybų metu, tai nežinau, kiek tas krepšinis gali skirtis. Nu, nemanau, kad ten labai daug kažkas skiriasi. Nu, irgi yra tiesa. Šiuo metu sezono, grįžtam tada prie mūsų Lietuvą. Sezono startą pradėjo kaip ir taip banguodami 1-4. Jei neklystu, esate ketvirtoj vietoj. Tai čia Nežinau. biškį matau nuliūdai iš karto išgirdęs. Nu, čia tas pirmas varžybas pralaimėjom ten, ar 2 taškais beveik laimėjom. Nu, nieko, įsivažiuosim į sezoną, aš manau, kad toliau žaisim, įsižaisim, laimėsim, gal pakilsim. Nu, nieko aš negaliu žinot, kaip bus, aš nežinau. Kiekvienas varžybas išeina ir stengiasi laimėti ir viskas. O praeitą sezoną buvai toje pačioje komandai? Taip. Ir sudėtis skiriasi nuo praeitų metų, daug kas pasikeitė. Atėjo vienas naujokas iš Tauragės, toks Deimantas Jonikas. Nu, ir viskas. Geras žaidėjas, man patinka, kaip žaidžia. Labai gerai pataiko tritaškius. Tai taip. Labai gerai. Ir vis tiek, jūs iš Plungės važinėjate, taip? Pakartokit? Tu iš Plungės, taip? Ja, taip. Ir vis tiek, kelyje vis tiek važinėjate, tai Vilnius, tai Kaunas, tai dar kažkur. Kaip jūs jaučiatės po tos kelionės? Jūs dažniausiai važiuojate iš ryto, tai pačiai dienai ir iš karto grįžtate atgal, ar jūs važiuojate dieną prieš? Ne, mes tą pačią dieną išvažiuojam ir tą pačią dieną grįžtam. Ir jau Jaučiasi kaip tas atgal. nuovargis. Galit pakartot? Nuovargis nuo kelionės tos jaučiasi. Vis tiek tas, kiek čia 3-4 valandas, tai reikia atsėdėti tam autobuse. Nu jo, jeigu važiuoji ten į Vilnių, tai tikrai, kai grįžti ten 11 ar 12, ten pavargęs po to rungtynį ir viską, tai grįžti namo, gal kažką kartais pavalgai, gal ne, ir eini miegoti iškart.
O jeigu, nu priklauso kokios rytoj pamokos, jei nėra pamokų, tai nieko tokio, nes jaučia to daug nuovargio, bet jei yra pamokos, ten pirmą, antrą, jei sunkesnė, nu, tai tada jau jaučiasi tas nuovargis. Bet dažniausiai, jei grįžti vėlai, tai net neini tas pirmas dvi pamokas ar pirmą ir viskas. Tai normaliai būna išsimiegi, pailsi, viskas būna gerai iš tikrųjų. Vis tiek įprotis jau tas kažkoks atsiradęs. Nes man labiausiai yra įdomu, po rungtynių tai visą laiką yra nuovargis, nesvarbu, ar tu net keliauji ar nekeliauji. Bet kai tu atvažiuoji, atvažiavęs tas kelias valandas tam autobuse, atvažiavęs į pačias rungtynes, jūs iš karto ir einat į salę, ruošiatės, apšilinėjat ir žaidžiat. Nu taip, bet nuvažiuojant dažniausiai pamiegi kokias, jei 4 valandas važiuoji, kokias valandą pradžiai nemiegi, tada pamiegi 2 valandas kokias, ir tada valandą biški prasibudini, pabūni ir jau būna taip visai neblogai, tik kad kojos, aišku, tokios medinės būna, bet vėliau prasijudini ir gerai, važiuoji. Nes aš visą laiką galvojau, kad kai atvažiuoji išvykos rungtynės ir jeigu važiavai gan ilgą kelią, tas atsistatymo laikas, nu, jisai prailgėja automatiškai. Ir kad vis tiek jautiesi, kad ir būsi išsimiegojęs, pailsėjęs, tas laikas kelyje įsivargina. Ja, tas yra faktas. Tas jaučiasi rungtynių metu. Ar ne? Nu, gal dažniausiai nemoku paaiškinti, bet kartais tas jausmas praeina ir apšilime, kartais praeina pirmam kėlinyje, bet tikrai ne visas varžybas jaučiasi tas jausmas. Kokie yra tavo šio sezono tikslai, neskaitant komandos? Komandos Mano tikslai šiandien. visą laiką yra aukščiausi, visą laiką norisi laimėti, išeiti į finalus, bet kokie yra tavo asmeniniai tikslai? Mano asmeniniai tikslai šį sezoną tai patobulėti kuo daugiau, kaip kiekvieną sezoną, sužaisti visą sezoną be traumų arba kuo mažiau jų ir na, tobulinti, ar čia galima taip kalbėti ir apie asmeninius, ten tobulinti driblingą ar kažką tokio. Žinoma, viską. Tai gal mano vienas iš didesnių būtų asmeninių norų, tai tobulinti tritiškio, kaip čia, greitį išmetant ir gal sprendimų priėmimą aikštelėje, kad surasti daugiau savo komandos draugus aikštelėje. Kitaip sakant, didinti krepšinio IQ aikštelėje, taip. Ja. O šiuo metu pats matai, kad čia yra tavo tos silpnesnės vietos. Na, silpnų vietų dabar yra visur labai daug, bet aš manau, kad dabar yra tos pagrindinės, kur turbūt mažiausiai buvo nu, dirbta ant jų man asmeniškai. Gerai, o dabar dar turiu vieną klausimą. Tau pats norėtum išvažiuoti į užsienį? Į užsienį? Na, aš nežinau, bet aš asmeniškai tikrai norėčiau studijuoti, kaip mano brolis Amerikoje žaisti krepšinį Amerikoje, nes čia yra, nu, kaip ir svajonė dabartinė. Tikrai, nu, brolis, kaip išvažiavo, tai jam patiko, pasiteisino, tai, žinai, noris sekti ir brolio pėdom ir šiaip papasakojęs, kad ten visai faina, visai gera, irgi asmeniškai noris taip iškeliauti. O ką pats nori studijuoti? Studijuot. Nu, domiuosi dabar programavimu, domiuosi tuo filmavimu visokiu, video kūryba. Gerai sekasi fizika, matematika, tai mąstau arba kažką stoti į programavimą arba į kažką su video kūryba, bet jeigu bus krepšinio karjera, tai tikriausiai neišeisi juos, nes krepšiniui liks mažai laiko, tai tada pasirinksiu turbūt nu, kokį mažiau laiko reikalaujantį nu, mokslą. Dar nežinau kokį, bet bus kaip bus. O šiuo metu tu esi 11 klasė. 10. 10, tai dar 2 metai iki kol turėsi jau pradėti rinktis. Ir tu sakai, kad priklausys nuo tavo krepšinio karjeros. Nu, Kokius didžioji mokslus? mano mokslo pasirinkimo dalis priklausys nuo mano krepšinio karjeros. Jo, tai nežinau. Nes vis tiek, jei eini krepšinio taku, norisi kuo daugiau laiko skirti krepšiniui. O į mokslai tikrai, jeigu pasiemi ten
programavimo, kur daug reikia laiko skirti ir mokytis, ir asmeniškai laisvu laiku ten nu, daryti, tai tada krepšiniui lieka daug mažiau laiko ir nu, daug sunkiau tobulėti. Tai aš nežinau, turbūt, nu, kaip krepšinis pasiseks, kaip žiūrėsim, kaip treniruosios, kaip, nu, kaip ateitis parodys man, kokiu keliu eiti. Bet šiaip prioritetas bus krepšinis. Prioritetas yra jo, krepšinis. Gerai, ką, ačiū tau. Sėkmės ateinančiose rungtynėse. Dirb toliau taip, kaip dirbi ir gal pasiskambinsim ir kitą mėnesį. Nu, tikus, tikus. Labai gera. Ačiū jums irgi, kad čia suorganizavot. Gerai, vas gerai. Nu ką, iš Plungės keliaujam tiesiai į Panevėžį pas mūsų paskutinį pašnikovą ir tai bus Matas, kuris atstovauja Panevėžio klubui. Taip pat jis į vakar turėjo rungtynės ir mes šiandien pakalbinsim ir pasižiūrėsim, kaip jums sekėsi. Sveiki. Nu, kaip tu? Gerai, dabar. Tu sunki šią savaitę? Dėl ko sunki? Tai šią savaitę labai tamta vien dėl to, nes varžybų daug ir su 9-ais ir su 10-ais. Ir vakar, man atrodo, žaidė, ne? Aha, vakar su 20-ais žaidėm. Aš dar specialiai kaip tik nežiūrėjau rungtynių rezultato, tik mačiau, kad laimėjote, ne? Aha, laimėjom. Kaip sakėt? Kaip sekėsi? Ai, neblogai. Pirmą pusę sunkiai ganėjasi, po truputį atsiplėšėm, ant 15 taškų po pirmos gal pusės kažkas tokio, po to trečiam keliniai nulaužėm. Tai užtikrintai laimėjot. Jo, gan užtikrintai. O kaip asmeniškai? Asmeniškai neblogai, pirmam keliniai gan iš 4-2-3 taškai, tai čia visi man ir taškai tie buvo pirmam keliniai, o po to... Neblogai, gan gynybai daugiau atidirbu negu polyme antroji pusėje. 1-3 taškį ir baigiau su 14 taškų, keliais atkovotis ir vienu gal rezultatyviu. Tai va. Nes, kaip žiūrėjau, tai tu toksai all-round žaidėjas. Kaip 16 taškų vidutiniškai pelnai. Jeigu dabar sumėti ten kiek tik 14, tai biškai bus nusimušęs, bus kažkur apie 15-8. Ir jo. Atsitikėjai rezultatyvius perdavimus ir net 6,3 atkovoto kamuolį. Jo, kaip man tai tikrai įspūdinga, gan vien atkovoti kamuolį. Tai. Statistika tikrai yra gan įspūdinga, kaip koks tavo ūgis? Mano dabar apie 1,67 m, 6 kažkas tokio. O komandoj turi vis tiek aukštesnių? Tikrai žymiai, visą galvą. Reiškia, turi tą vadinamą uoslę kamuoliam. Nu, galim sakyti. Nustebai gavęs? Spalio mėnesio žvaigždė titulą. Iš tikrųjų taip, tai pradžiai aš buvau mokyklai ir treneris ar kažkas atsintė į grupę nuorodą ir pamačiau save, tai labai nustebau. Tai pranešiau po to visiems pažįstamams, kad išbalsuotų ir padėjo tikrai. Svarbiausia buvo patekti tą penketuką, ar jau tikriausiai buvo gera. Jo, tikrai. Labai netikėta, kai pirmas kartas, tai tikrai. Ai, pirmas įkė jau papuolė į tą penketuką. Jo. Tai tada iš viso malonu. Labai. Sezoną pradėjot gan galingai, dabar su vakarykšte pergalė 4-0 startuojat. Bet vis tiek esat ant dėl 5-6 vietai. Bet jūs esat vienų rungtynių nesužaidę. Jo, nes mum atkėlė su Tauragė varžybas, nežinau kodėl. Bet atkėlė, tai reiškia vėliau žaisti. Nu, taip išėjo, taip. Tai dar spėsiu dasivyti, manau, ne? Tai, tai, taip tikrai. Kokie tavo tikslai šiam sezonui? Šiam sezonui, tai aišku, norisi, kad komanda laimėtų, tikrai patektume į top 4, aišku, turėsim atsigrėbti šį kartą į finalą patekti. O asmeniškai, tai tikrai norėčiau, kadangi šiais metais jau ir rinktinė, bus, tai norėtųsi tikrai labai patekti. A, jau ruošiasi patekti rinktinę, taip? 14 metų. Aha. Ir kaip patvertini savo galimybės tenais papulti?
Na, jeigu taip toliau kaip dabar žaisiu, tai manau tikrai turiu gerų šansų. Tai ir matysim, kaip seksis toliau. Na, jeigu per rungtynes visą sezoną mėtysi po 15 taškų ir turėsi tokią statistiką, tai manau nebus problemų papulti į tą rinktinę. Na, aš irgi taip pat manau, bet sunku. Kaip atrodė tavo vasara? Daug treniravaisi, ar labiau, kaip atrodė tavo vasara? Daug treniravaisi, ar labiau skiri laiką tau tiesiog poilsiui? Realiai tai vis tiek vienas mėnuo kaip ir nusikirpo, nes mokslai dar treniruotis kol baigėsi, tai gavosi 2 mėnesiai liko, tai pirmą realiai mėnesį tai buvo Maldūno stovykla, tai su draugais būna išeini į kiemą, pasportuoji tikrai susirenka žmonių, tai pirmas mėnuo realiai gan buvo labiau sportui, o antras mėnuo tai taip įvairiai. Vieną savaitę buvau išskridęs, kitas 3 savaites tai su draugais šiaip į kiemą ar panašiai, bet paskutinį jau savaitę tai tikrai prašiausi jau. O šiaip pats sportuoji individualiai ar tik tai su komanda treniruotis? Šiaip individualiai tai taip, tikrai. Su treneriu ar tiesiog vienas pats? Vienas pats. Ir ką darai? Salėj mėtai ar tam Tai tikri vasara, pratimai? tai lauke vien. Būna, kad važiuoju su dviračiu iki geros aikštelės gan, pasiimu kamuolį ir tai driblingas, tai metimas, nes metimą reikėjo gerinti po praeitą sezoną, bent jau vien tritaškiai. Nelabai buvo 20%, dabar pagerinu pakol kas. Žiūrėsim kaip toliau. Kaip pačiam šiaip sekasi adaptuotis jau vis tiek, kada tu pradėjai žaisti krepšinį? Nuo šiaip krepšinė, tai tėtis gan pirmų dienų mane su krepšinė vedė, bet lankyti krepšinį pradėjau tik nuo 1 klasės. Nuo pirmos klasės. Dabar čia gaunasi keli metai, kaip žaidi. Jo, dabar 7 čia. Jo. Tai jau iš jų perdiniai vis tiek iš jų 12, jų 13, jų 14. Kaip sekasi adaptuotis jau kai einant, jau kai žaidi pats su vyresniais? Na, su savais metais, tai tas dabar yra labai didelis skirtumas, kad jau kelinti metai, kai žaidi, nu jau antri, kai žaidi prie vyresnių ir prie savų, ir labai nepatogu, kad vienas varžybas reikia žaisti su penktu dydžiu, nu čia praeitais metais, po to su vyresniais su šeštu, dabar atvirkščiai, su savais su šeštu, su vyresniais su septintu. Tai va tas labai sunku vis priprasti. O pačiam su kuo lengviau žaisti? Šeštu ar septintu? Su šeštu, manau, vien dėl to, nes lengviau metimų išsimest, ar ten jeigu sudėtingesnė, ten mažiau laiko lieka, tai tikrai lengviau su šeštu išsimest metimą. Ir valdosi, jisai vis tiek lengviau. Jis yra ir mažesnis, ir lengvesnis. Jis šiek tiek driblingo, iš driblingo pusės žiūrint, yra žymiai paprasčiau valdyti, jeigu Taip, žymiai neklystu. paprašiau valdyti. Pats su šeštu nelabai esu žaidęs. Bet, nu, laikas, man. Ir čia dabar pas mane, ne, pas mane čia penkta. Maldama. Tai va, dar ko aš tavęs norėjau paklausti. Tu kokioj pozicijoje žaidi? Aš, nu, retai būna, kada išsivarinėji kamuolį, bet tas labiau kaip antras tas puolėjas metantis labiau. Tai pirmas, antras. Retsykiais Jo, pabūna tas antras. Aš antras. labiau antras. Nes matai, dėl ko paklausiu, vis tiek turėti 6,5 rezultatyvių perdavimų per rungtynes yra nu, gan nemažas kiekis. Nu, Tai taip. parodo, kad ir komandos draugus gan neblogai turėtų matyti aikštelėje. Nu, taip, man. Jo, aš labai retai kada išsivarinėju kamuolį. Nu, aišku, tenka tikrai išsivarinėti, bet aš nesu tas pagrindinis kaip ir pirmas numeris, bet šiaip tai gan antru tai. Pagrinde visą Kažkaip. laiką antru numeriu būna. Taip, nu kažkaip man tiesiog susižaidžiu su kamandžiokais labai gerai sekasi ir tiesiog patinka dalintis kamuoliu. Dažnai važinėjat į išvykos rungtynes. Norėjau paklausti, kaip ar nuovargis labai veikia nuvažiavus kažkur toliau. Šiaip taip, nes vien dėl to, jeigu varžybos dar būna gan vėliau, tai grįžti, tai vis tiek dar
pamokas reikia paruošti. Tai šiaip tas sudėtingiau, kai dar reikia keltis iš anksčiau į mokyklą. Tai tas jo, bet jeigu savaitgalį, tai nėra labai didelis skirtumas. Dabar sakai, kad gan sunki savaitė buvo, daug varžybų, tai kas dar tavęs laukia šią savaitę? Tai rytoj žaidžiam su 29 metų C diviziono Anykščiais. Ir dar laukia šeštadienis sostinės pirma. Tikrai gan stipri komanda irgi, tai bus ką veikti. Ir kokios tavo prognozės ateinančiom šitom dviem rungtynėm? Prieš Anykščius tai tikrai gan turėtume, manau, lengvai laimėti, nes Anykščiai vis tiek jau kelinti metai žaidžiam, tai kažkaip nėra, kad labai didelis pasipriešinimas. Bet sostinės pirma, tai tikrai gan sunkias varžybas laukia, nes kiek žaidžiam, tiek rezultatas labai apylygus. Keliais taškais tik dažniausiai būna skirtumas. O koks pats žaidėjas, esi labiau emocinis, ar tau reikia, kad komanda tiesiog gerai žaistų, tada ir tu gali prisijungti? Tau pačiam, pavyzdžiui, kokias rungtynės yra įdomiau ir linksmiau būti, kai yra tas, va, kaip tu sakei, rezultatas pastovi maždaug vienodas, kai eina rungtynės iki galo, ar tu labiau mėgaujiesi, kai va, triuškinant varžovus ant 15-30 taškų? Kai triuškinė, tai kažkaip vis tiek toks jau labiau atsipalaidavęs, viską aišku, bet kai intriga yra varžybos ir tave leidžia aikštelę, tai jauti ir pasitikėjimą, kad treneris tavim pasitiki ir kažkaip tikrai tas susikaupimas didesnis ir po to, kai laimi, tai tikrai labai smagu, kai negu labiau ten ant 30 laimi, tai žymiai smagiau, kai sunkias varžybas laimi, manau, vis tiek. Ir šį sezoną daug tokių turėjo. Pirmas mes čia žaidėm. Pirmas devyniesi net nepilnoj rotacijai žaidėm. Bet pirmi du keliniai, aišku, sunkėjasi. Bet, aišku, po to perlaužėm. Dažniausiai perlaužėm antroji pusė varžovus. Tai po to perlaužėm ir laimėjom gal ant 20-30. Antros varžybos, tai ypač sunkiai mums kaip komandai sekėsi, labai daug klaidų darėm pirmoj pusėje, tai prieš Enka antrą. Kažkaip jiems gerai puolimas ėjęs, o mes kažkaip vis praradinėjom kamuolius, labai daug klaidų, bet antroj pusėje sunkiai, bet prisivijom. Tai, o prieš Vilniaus krepšinio mokyklą trečias varžybos namuose buvo, tai kiek, nu, pirmam kelinį mes atsilikom gal ant 10, bet po to visas varžybas visiškai taškas į tašką. O prieš Tornadą dabar šias, kur žaidėm vakar, tai rezultatas gan irgi apylygus buvo ten pirmoji pusė, bet mes labiau komanda tas antros pusės, kur perlaužėm, tai taip ir buvo. Ir va dabar, kiek tu man minėjai, realiai visos rungtynės buvo taip, kad jūs vis tiek didžiąją dalį rungtynių, bent jau pirmus du kėlinius arba bent vieną visą laiką atsilikinėjate. Kas tai Jo. įtakoja ir dėl ko taip yra ir kas pasikeičia va, po tų dviejų kėlinių, kad jūs perlaužėte? Ar trenerė kažkokia kalba, ar treneris daro kažkokius drastiškus pakeitimus puolime ar gynyboje? Aš manau, kad pirmam vien kelinį tas, kad turbūt vis tiek ta gal įtampa biški, bet šiaip kažkaip išeini į aikštelę, dar kartais būna nedrasu, reikia įsižaisti, kad pajustum ir metimą ir labiau viską prieš varžovus. Tai turbūt, kadangi dabar yra U dar 14, dar negali žaisti šiaip, jeigu pilna rotacija tų visų keturių kelinių, tai pirmieji išeina irgi gan nedrąsu, antram penketu irgi gan. O po to perlaužėm vien dėl to, manau, taip, trenerio didelis indėlis yra į tai. Ir vien tas, kad kažkaip susijungia ten to gaunasi. Mes labai gerai kažkaip susijęs žaidžiam. Ne vien, kad tais penketais, aišku, ir taip gerai, bet kai susijungia tas pirmas keli žaidėjai iš penketo ir iš antro penketo, kažkaip tiesiog labai gerai susilipdo ta penketas ir tiesiog antroji pusė perlaužėm. Nes aš kaip įsivaizduoju, kad jeigu komanda visą laiką po antro kėlinio labiau įsivažiuoja, tai kaip ir sakė, yra du variantai, arba jūs iš pat pradžių neįdedat visų jėgų, arba gal atvažiuojat ar pavargę, o gal atvirkščiai per daug pasitikėdami savo jėgom. Ir vat po antro kėlinio, po tos ilgosios pertraukos, vis tiek treneris tikriausiai duoda biškį
streso vis tiek, nu, kad tas rungtynės perlaužt reiktų, aš nemanau, kad treneris ramiai sėdi ir piešia brėžinius ant lentutės, vis tiek manau, kad ir balso pakelia ir... Taip, motivacijas tikrai duoda, tai kad to spaudimo tai tikrai, jeigu pralaimėm, na, aišku, jeigu ten žaidžia gerai ir varžovai, ir mes gan gerai žaidžiam, tai ten pamotyvuoja, bet jeigu mes jau darom šiaip daugiau klaidų, tai aišku, ten klaidas pasako didžiausias ir nuteikiamus, duoda spaudimo ir tada išeinam labiau pasiruošę, manau. Na ir dabar dar turėsiu vieną klausimą, tokį gal off topic. Tai į kokį žaidėją tu pats lygiuojies? Savo idealą? Mano šiaip idealas, tai Karis, nežinau, kažkaip nuo pirmų dienų. Nu, aš nežinau, man kažkaip tiesiog patiko tas, kad labai mėtyt iš toliau tiesiog. Ir kai pamačiau kažkada Karis šiaip, tai kažkaip patiko ten, kaip jis mėto, kad ir yra, vat kaip aš, realiai, nesu aukšto ūgio ir kad jis yra labai vikrus ir sugeba apžaisti net ir po krepšiu ten žymiai didesnius varžovus. Tas labai patinka irgi. Kažkodėl taip ir tikėjausi, kad pasakysi Kari. Nes šiaip labai, labai daug kas lygiuosi ir, va, kaip ir tu paminėjai, jog vien dėl to metimo iš toli. Pats, jeigu pats domėjaisi, tai žinai, kad tai pakeitė visą tą žaidimą dėl tų tritaškių. Ir sakėjai... Labai aš. Aha, sakyk. Kad tikrai aš manau, jeigu ne jis, tai aš nežinau, ar būčiau ten labiau tas tritaškius mėtęs, aš manau, būčiau labiau ten tie flauteriai, dar kažkas, nu, aišku, aš mėtų, bet mano didžioji dalis ir taškų yra apskritai, pavyzdžiui, va, su Tornado paskutinės varžybos, iš 14 taškų 9 taškai tritaškai. Ir tu minėjai, kad kai jį pamatėjai, tai tu čia kalbi, kad gyvai pamatėjai, ar per Ne, vizorių? internet. Per Ai, televizorių. aš galvau, kad jau būsi apsilankęs Amerikoje. Ne, čia būtų viena iš svajonių. Ir pačiam tikriausiai žaisti, ne? Jo, tikrai. Tai palikim tai tavo prioritetų. Ir ačiū, kad prisijungiai. Ir stengiasi toliau taip, kaip stengiasi. Ir žiūrėsim, gal pavyks dar ne vienas tik susiskambinti šį sezoną. Tikėkimės. Gerai, ačiū. Iki. Ačiū viso. Nu ką, viskas. Tai buvo paskutinis mūsų pašnekovas ir pasimatysim ateinančiuose epizoduose.